Labas visiems ir vėl užsukusiems į mano kanalą ir kaip visada, ačiū, kad įsijungėt šitą video. Ir šiandien aš esu labai labai laiminga, nes prieš keletą savaičių su manim susisiekė viena kompanija ir pasiūlė bendradarbiauti. Žinoma, sutikau, kodėlgi ne. Nors dabar daugelis merginų youtuberių tai eina prieš tos visus bendradarbiavimus įvairiom kompanijom su brandais, nes daug kas sako, mes norim pačios nusipirkti už savo pinigus produktus, išbandyti ir pasakyti būtent tikrą savo nuomonę, nes tai yra jų pačių išleisti pinigai. O tai kas neleidžia pasakyti ir už dovanotas prekes, už produktus pasakyti savo nuomonę. Aš mėgstu viską išbandyti, man įdomu pabandyti. Aš man atrodo labiau džiaugiuosi, kad man jie parašė, nei tai, ką jie atsiuntė. Nors dar nežinau, ką jie atsiuntė. Žinau, kokios temos yra produktai, bet nežinau visiškai, kokie yra tai produktai. Tai va, man parašė Maja papuošalai, jie man pasiūlė bendradarbiauti ir mainais už jų produktus aš turiu nufilmuoti tik tai išpakavimo dėžutės ir pasidalinti su jumis. O jūs kaip žinot, man dėžučių išpakavimo yra pats fainiausias video, aš daugiausiai greičiausiai ir turiu savo kanale, nes man tai kiekvieną kartą jis pakuojant yra kalėdos, kiekvieną kartą yra mano gimtadienis atrodo ir man labai patinka išpakuoti dėžutės. Tai galvoju, jo, jūs pataikyt būtent to adresu. Taigi trumpai apie Maja papuošalai, kas tai yra. Tai jau kaip supratot, bus papuošalai. O tai yra panašiai kaip ir tos grožio dėžutės, kur tu kiekvieno mėnesį gauni kažkokius įvairiausius kosmetikos produktus, grožio priemonės. Jie veikia tuo pačiu principu, kad tu kiekvieno mėnesį gali užsisakyti prenumeratą papuošalų dėžutės ir tu nežinai realiai, ką ten gali gaut. Yra trijų tipų dėžutės. Gali pirkti be prenumeratos ir gali užsisakyti prenumeratą mėnesių, dviem, trim, nu kaip įprastos grožio dėžutės. Ir yra trys skirtingi variantai. Viena dėžutė yra su dviem papuošalais, antra dėžutė yra su trim papuošalais ir trečia dėžutė yra su keturiais papuošalais. Jie man leido išsirinkti bet kurią, aišku, aš išsirinkau viduriuką, tame jų puslapiai užsipildai kaip ir savo profilį grožio, kokia metalų spalva patinka, koks stilius patinka. Viską ten gali apie save surašyti, gali išsirinkti iš jų puslapio mėgstamiausius, sakykime, auskarus, grandinėlės, apyrankės ir nurodyti jas. Nes, sakykime, tu prenumeruoji dėžutes, tau gali kiekvieną mėnesį kažką įdėti iš tavo pasirinktų papuošalų. Tai kiek aš žiūrėjau ten jų puslapyje, bandžiau išsirinkti, ką norėčiau gauti į savo dėžutę. Tiesiog pasimečiau ir tie gražus, ir tie patinka, ir tų norėčiau. Surašiau, kad įdėkit savo nuožiūrą, parinkit savo nuožiūrą, nes aš noriu, kad tai būtų man pačiai staigmena. Visiškai nežinau, ką gausiu, kokius papuošalus. Labai labai noriu išpakuoti tą dėžutę. Tai va, atidarom dėžutę. Jinai atrodo taip. Dar nepaminėjau, kad jinai atkeliavo iš Lietuvos. Čia atsiklyvuoja ir kas čia parašyta. Labas gražuolė, laikas pasipuošti. Moteriaus papuošalų niekada nebus per daug. Prisipažinsiu tai, kad aš nesu labai didelė tokia papuošalų gerbėja, nesipuošiu kiekvieną dieną auskarais, grandinėlėm, apyrankėm, neapsikraunu visiškai, bet jeigu yra proga, tai tikrai susidedu beveik viską, ką turiu. Tai labai džiaugiuosi, kad gavau tokią progą išbandyti ir kažkom naujai pasipildyti savo aksesuarų stalčių. Taip atrodo dėžutė. Labai graži iš tiesų. Ir papuošalų priežiūra yra. Vau, labai faina, kad yra apie papuošalų priežiūrą parašyta. Gerai, einam svarbiausiai prie esmės. Niekas nebaška, žiūrėjau, kas čia yra. Kokia faina dėžutė. Man kaip faina tokias dėžutės aš negaliu ir aš ne vienos nematu lauk, visas tokias taupau. Va, atsidaro taip. Aš jau matau, ten kažkas yra. Žodžiu. Taip, yra toks maišelis. Vau, maišelis palauks. Žiūrėk, koks grožis. Buvau sakiusi, kad man patinka sidabro spalvos papuošalai, sidabriniai, nes aukso nelabai aš mėgstu, nei žiedų, nei kažkokių pakabukų. Galiu nešioti rūbus, batus, rankines su aukso detalėm, bet nemėgstu jokių žiedų ir auskarai dar. Ir nemėgstu jokių grandinėlių. Man kažkaip sendina tas auksas, nežinau. Tai va, gavau tokį sidabrinį. Tokie labai
plonytė grandinėlė tokia neiššaukianti. Yra gerai tas, kad turi tokia dar kaip prailginti grandinėlę gali. Ir toliau žiūrim, ką įdėjo maišelį. Faina taip supakuoti, man labai labai patinka tokie pakavimai, aš negaliu. Oho, kiek čia visko įdėjo dar. Įdėjo 2 auskariukus. Grandinėlės nebus ant rankos, na nesvarbu. Nes aš šiaip turiu tokias 2, bet ant rankos aš labai greit pametu, nežinau kur aš jas pametu. Jos laikusi kol kas nuo gruodžio mėnesio. Tai žiūrėsim, kiek laikysis. Man patinka tokie nei per ilgi, nei arba mėgstu labai prie pat ausies, arba šiek tiek kažkas. Ir šiaip man patinka, kad tokie kažkas tabaluoja, pavyzdžiui, kaip aš mėgstu, kad tokie kažkokie būtų. Ir man labai tiks, aš turiu grandinėlę su tokia žvaigždute ir plus gavau auskariuką. Žvaigždute. Faini. Na, o kaip tik kokie įdomus. Vau. Wow. Bet labai pas mane viskas bus suderinta, nes mano grandinėlė, gal jie matė, ką aš ant rankos nešioju, nes per kiekvieną video aš turiu šitas apyrankės niekada nenusijimu, nes labai jau kažkas panašaus žiūriu į mano apyrankės. Bet sakau, mano grandinėlės tikrai yra suderintos tiek su šita ant kaklo grandinėlė, tiek auskarais, tiek šitie. Bet kokie tie įdomus. Iš tiesų, aš jų puslapyje, man atrodo, net nemačiau. Va, o šitie tokie. O tikrai norisi prieš tokio aukštą kulnį užsidėti ir pasitempti šiek tiek. Nes, nu, bet fain. Žodžiu, labai džiaugiuosi, kad sutikau su jais bendradarbiauti ir tikrai noriu padėkoti Maja papuošalams, kad gavau galimybę išbandyti tokį grožį. Jeigu jums kažkas patiko, tikrai siūlau užsukti jų puslapį, pasižvalgyti, nebūtinai ten pirkti tų prenumeratorių dėžučių. Pas jų yra didelis asortimentas pasirinkimo įvairiausių papuošalų. O jeigu kažkas norėsit ką nors įsigyti, aš palieku jums savo nuolaidos kodą, su kuriuo gausite visoms prekiams visam asortimentui 10% nuolaidą. Labai džiaugiuosi šitais papuošalais. Nežinau, kaip jie nešiosis, kaip jie ilgai laikysis, tokie švarūs ir gražūs. Tiesiog, aš niekam nieko nesiūlau, čia yra jūsų pasirinkimas, palieku jums nuolaidos kodą, Facebooką, jų Instagramą ir puslapį, pasižiūrėkite. Jeigu kažkas patiko, galite ir įsigyti. Taigi labai besidžiaugdama ir dėkodama Maja papuošalams, aš baigiu šį video, atsisveikinu su jumis iki kito karto, ačiū, kad žiūrėjot ir ate!